gerbėmiai Bitsy Phil Phil žiūrovai, sveikiname su jumis iš Prienų arenos. Ką tik jūs matėte? Šį sezoną Neptūnė renka daugiausia naudingumo balų. Beveik 15, Raitas nesustoja. Taip, dar trūksta įgūdžių žaidimo nugarai krepšiai, turime į Slovinską. O Domarkas savo įgūdį pagrindinį turi, tai yra tolimas. Tai proga pelnyti taškus. Aštuoni taškai skiria kibas. Tačiau dabar tie skaičiai kinta, trys taškai. Metrikai. Žera dabar renkasi prasiveržimą ir du jo taškai. Ir Dimša protingai iš priekį išeina, neleidžia Stankevičius nesiryžęs likti perdavimą. O Žera žeria dar vieną dreną. Tad nematome esi be greito puolimo, tačiau be jo sėkmingai išsiverčia šeimininkas. Vėliausiai. Geras, o Žeros perdavimas atsigauna Neptūnas. Kaip dar pabandyk išmūkti makamą. Stankevičius iš toli, pabaiko, Giedrius Stankevičius, penktasis Neptūno tritaškis. Raitas dabar žaidžia nuo lentos, du taškai, 36-28. Neptūno ataka. Pažiūrė. Šitsko savo laikė pagalba. Čiauk silpnai, silpnai tie komandinė gynyba, kur daugai su kamoliu. Žaidžia pats, kaip gražiai pakeitė. Judėjimo krypti, verždamasis. Šadomas metimo iš Šaulys, trys taškai. Labai daug tritaškių. Visi yra likti prie minuto. Taip. Pažiūrė. Yra mūkat suplėšys. Jau skaičiai tikrai nebebuvo tokie džiuginantis ir galima sakyti, tu tiriutesnys šiandien. Koks metimas iš. Piki popą su minėtų galima žaisti. Kamuolys plus 12 taškų. O Norbertas gina tvirtovę, blokas. Čia gynybos sistema klaipėdiečiai. O Jelkminas visiškai laisvas. Ir kamuolys jis dėl to įsivydena. Ir klaipėdiečiai nepasiruošęs varžovus. Iš viršaus žaibiškas greitas puolimas. O varžovui. Metrikis visiškai laisvas, 3 taškai. Ir visi vienas. Jis pamaudos aukštelę. Brainerė pro Slovinską, Raitas. O, krepšutis ir Metrikas nesugeba. Giga padovanoja kamuolį varžovui. Oi, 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 koks skrydis. Tikrai už 21. Dauskas, na čia jau Fortuna padeda. Pražangos, ar atakos, na, gal ir būtų neetiškai jau mesti. Ne, užtenka 99. 32 taškais rungtynės laimė įspūdingai antrą žaidimo pusę sužaidėsi bet krepšininkai ir tiesiog nušluoja